Šiandien pakalbėsiu apie du dalykus. Pirma, ką daryti, kad maksimaliai sumažintum tikimybę kada nors perdegti ir antra, ką daryti, jei jau su tuo teko stoti akistaton. Praėjusiam video kalbėjau apie tai, kokie yra 15 perdegimo požymių ir jei nežiūrėjai ano, stipriai rekomenduoju prieš pradedant ties šiuo. Kita vertus, jei tikrai žinai, kad susiduri su perdegimo, ne kažkokiom kitom problemom ir nori grinai praktinių sprendimo būdų, prašau, tęsk žiūrėjimą, sužinodamas, kaip su tuo tvarkytis greituoju būdu. Sakydamas greituoju būdu tikrai neturiu omenyje, kad pamiegosi porą naktų gerai ir viskas išsispręs. Ne, jei smegenims užtruko ateiti į perdegusią būseną, tai užtruks ir iš jos išeiti. Ir tai yra normalu. Yra mokslinio pagrindimo, kad absoliučiai normalu, kad užtrunka pusmetį ir net ilgiau pilnai atsistatyti. Kaip ir įpročiams reikia laiko, kol vienus veikimo modelius pakeičia kiti, taip ir čia. Nes išties daug kas perdegimo temoje ir suksis aplink įpročių temas. Daviau aname video pavyzdį, kaip rašytojas Gregas McKeonas gimdymo namuose jam gimus dukrai su šeima pabuvo tik keletą akimirkų, tada išskubėjo į neva labai svarbų susitikimą su klientu. Ir tų susiknisusių prioritetų jis gailisi iki pat šiol. Įvedu į kontekstą, nes perdegusios smegenys būtent taip dažnu atveju ir suveikia. Mes nedarom to, kas svarbiausia, o tiesiog reaguojam į aplinką, įsikalę į galvą panašias mantras kaip aš privalau. Pamenu, man buvo lygiai tas pats, kai vadovavau mokymų įmonei. Straglinau jau kurį laiką dėl per didelio kiekio atsakomybių ir visiškai ignoravau tai, kad reikia tiesiog nors trumpam nebeignoruot kūno signalų ir pailsėt. Bet perdegusiose smegenyse užstringa plokštelė ties reikia daugiau dirbti, dar tas nepadaryta, klientui skubiai reikia, privalau suspėti ir panašiais privalėjimais. Ir nieko nebūtų blogai su daug prasmingo darbo, tačiau problemos visada ima lysti tada, kai neduodame laiko savo atsitraukti. Stevenas Kotleris, žmonių efektyvumo ekspertas, mano galva yra nuostabiai surezumavęs, kokius 3 dalykus darant tikimybė, kad žmogus perdegs, yra labai maža arba beveik neįmanoma. Tai visų pirma, 8 valandos miego per naktį. Taip jau gaunasi, kad daugelis jau geriau nurieš valandą miego tam, kad daugiau neva darbų padarytų, nors iš tiesų sekančioje dienoje tą savo valandą ne tik praknis, o praras ir dar daugiau, nes smegenys tiesiog negalės dirbti optimalių pajėgumų ir minčių procesai tame tarpe atminties ir kūrybiškumo tikrai striks. Valanda mažiau miego tolygų ženkliai mažiau empatijos, ženkliai mažiau kūrybiškumo, ženkliai mažiau gerų emocijų, ženkliai mažiau sąmoningumo ir ženkliai mažiau darbingumo. Išties darbingi žmonės dienos metu net pusvalanduką nusnaudžia, suvokdami, kad taip jie taupo laiką, o ne praknisa. Nes tai, kad suvaldai laiką, niekingai nublanksta prieš tai, kad nesuvaldai energijos. Antra, perdegimo tikimybė mažėja, jei žmogus bent 1-2 kartus savaitėje patiria flow tipo būsena. Flow tai sąmonės rauto būsena, kai laikas atrodo tiesiog ištirpsta. Kai tu darai tai, į ką tuo metu esi labai įsitraukę. Paprastai ši būsena pasireiškia, kai mėgaujasi procesu ir jis yra kažkur per vidurį tarp iššūkio ir malonumo. Pavyzdžiui, dirbant su vienu klientu paaiškėjo, kad jis flow momentą jaučia tik tada, kai miške važiuoja dviračiu. Tada laikas labai greitai sprogsta. Man taip nutinka, pavyzdžiui, paskaitas vedant. Kartais aš ten tiesiog pradedu ir po geros valandos tik susivokiu, ką darau. Taip man nutinka ir bėgiojant, bei klausant geros muzikos. Taip nutinka ir rašant ilgesnį tekstą. Net kuriant šį video iš galvos visai išėjo, kad už geros valandos turiu būti paskaitoje ir reikėjo lėkti po to. Kita vertus, lėkimas bent su šypsena buvo. Tie flow momentai apskritai būna didelis gėris ir klausimas, ar nors kartą per savaitę, nors kelioms minutėms turi kažką panašaus į tai. Daugelis perdegusių vis man pasako kažką panašaus. Dievinu groti gitarą. Tada išskrendu. Deja, to nedariau jau kokį pusmetį. Kažkam tai bus piešimas, kažkam prasėjimas parke klausant paukščių, kažkam plaukimas, kažkam romano skaitimas, kažkam atsipalaidavimas spa. Tu tikrai žinai, kas tai yra tau. Na ir trečia, aktyvus poilsis. Tiek kasdienybėje, tiek savaitgaliais ar per atostogas. Sakydamas aktyvus, turiu omeny, kad jame būtinai įtraukta judesio. Žmonės vis dar galvoja, kad gerai pailsi filmą ar teliką pasižiūrėdami ar pavakarodami su vyno taure. Bet tyrimai sako visiškai priešingus dalykus. Žmogus yra sutvertas judėjimu. Kad ir kiek save norisi įsprausti į kvadratinę dėžutę ant mažos kėdutės. Ir nesakau, kad pulk dabar bėgt pusmaratonę ar crossfito treniruotę pasidaryti. Turiu omenyje, kad senas geras fiziologinis ultra
cirkadinių ritmų dėsnis niekur nedingsta. Dėsnis, kuris sako, kad kokybiškai ir susitelkęs gali dirbti įprastai ne ilgiau nei 1,5 valandos. Ir jei po grubiai 1,5 valandos neskiri, kad ir keletos minučių praseit, pasimankštint ar prasitempt, kūnui duodi gan reikšmingą stresorių, dėl kurio sekantis darbingumo blokas bus gerokai trumpesnis, o dienos gale jausisi, jei neišsekęs, tai stipriai pavargęs. Nuolat savo sesijų metu kalu į galvą klientams, kad turi eiti miegoti ne tada, kai batareikos vos keli procentai likę. Neįmanoma net ir su tobulu miego nuo 0 iki 100 kitai dienai per naktį užkelti. Ir kalbėdamas apie aktyves pertraukas, aš nekalbu apie labai ilgą jų trukmę. Daug svarbiau yra jų kokybė. Tačiau, jei galėtum dirbti tokiais blokais, kaip pavyzdžiui, nuo valandos ir 15 minučių iki 1,5 padirbėt, o tada turėt nors 5 ar 10 ar net 15 minučių aktyvesnę pertrauką, tai būtų tiesiog tobula. Taigi 3 dalykai – miegas, flow momentai ir aktyvus poilsis. Ir čia būk maksimaliai atviras savo. Ar apleidi nors vieną? Jei taip, tikimybė perdegti anksčiau ir vėliau yra nepalyginamai didesnė nei pas tą, kuris šios 3 punktus įgyvendina. O dabar pakalbėkime apie tai, ką daryti jau susidūrus su perdegimu. Yra keletas svarbių punktų, kas gali padėti, tačiau turėk omenyje, kad čia jau atsiranda daugiau individualumų ir vieni dalykai suveiks geriau vieniems, kiti kitiems. Be abejo, verta į savo atsistatymo programą ir ne vieną šių reikalų įsitraukti, tačiau labai svarbu, kad suvoktum štai ką. Nepadaryk atsistatymo proceso dar vienu atliktinų darbų sąrašu. Tau mažiausiai dabar reikia imti stresuoti, kad neįvykdai savo 10 žingsnių poilsio programos. Taigi, lendant į perdegimo įveikimo būdus, galiu iškart pasakyti, kad šis video turėtų būti mažiausiai geros paskaitos trukmės, o ne 15 minučių. Tad juo daugiau noriu praplėsti sąmoningumą, ką vertėtų išbandyti savarankiškai. Kita vertus, jei norisi į temą įlysti išties giliai ir labai praktiškai, yra 2 variantai, ką gali padaryti. Pirmas. Užsiregistruoti aprašyme esančioje nuorodoje pirminiam nemokamui asmeniniui pokalbiui. Taip tiesiog būna greičiausiai ir visada individualizuoti sprendimai pasiūlomi. Antras būdas – išreišk komentare, kad toks ilgesnis video ar paskaita būtų reikalinga ir jei tokio palaikymo matysiu pakankamai, aš būtinai tai padarysiu per ateinančią savaitę. Taigi, kas be tų 3 jau paminėtų dalykų padeda iškuopti visą perdegimo sukurtą suirutę smegenyse? Pirma, pradedu turbūt nuo vieno sunkiausių. Mityba, kuri greičiausiai žinai, kad daro milžinišką įtaką hormonams, tame tarpe susijusiems su nuotaika. Daug neišsiplėsiu, bet pasakysiu, kas perdegus tau tikrai nedraugai. Cukrus, miltai ir kofeinas. Su šia trijule gali tik labai trumpam užmaskuoti reikalus, bet ilgainiui jie smegenyse išderina pernelyg daug mechanizmų. Ir puikiai sesijų metu matau, kad tai nėra patys lengviausi dalykai atsisakyti ar stipriai sumažinti. Bet kas tikrai padeda, tai geros alternatyvos ir į racioną įtraukiama didesnė įvairovė. Pavyzdžiui, neretai pradžioje suveikia panašios savo kartojamos mintys. Kai užsimanysiu kažko saldaus, suvalgysiu vaisių. Arba kai pajausiu, jog trūksta energijos, išgersiu žalios arbatos. Visada yra geresnių alternatyvų už tą trijulę. O jei savo racione turėsi daugiau skaidulinių šaltinių, daržovių, vaisių, pilnagrūdžių, ankštinių, riešutų, sėklų, turėsi gerokai stabilesnę energiją. Antra, sistemingai susitikti su žmonėmis, su kuriais gali apturėti emociškai pakraunančių pokalbių. Valio, jei tai yra antra pusė ir galima nusimatyti vakarą ar keli savaitėje tam dedikuoti. Bet tai gali būti ir kiti artimieji ar draugai. Bent jau kalendoriją gali įsitraukti. Paskambint mamai, paskambint draugui ar kažką panašaus. Bet tai gali būti ir stipriai rekomenduoju kognityvinės elgesio terapijos psichoterapeutas ar psichoterapeutė. Daug mokslinio pagrindimo, kad tai padeda greičiau išsikuopti. Taip pat šiuo atveju ir tinkamas coachas gali padėti visą tai įveikti per daug skirtingų psichologinių mechanizmų, o kartais ir tiesiog palaikydamas, išklausydamas, užduodamas gerus klausimus bei paskatindamas atskaitomybę atliekant namų darbus. Šiuo atveju galiu padėti ir aš. Visą drąsiai prireikus parašyk, kontaktai video aprašyme. Esu tavo paslaugoms. Trečia, žinau, kad šitas tikrai nelengviausias. Užpauzuok akimirkai video pamastyti, dėl ko tu save myli. Pauzė.
Kodėl tai svarbu? Čia kaip ir lėktuve, jei iškrenta deguonės kaukės, visų pirma turi pasirūpinti savim, o tik po to kitais. Kitaip sakant, nemylint savęs sunku ir kitiems meilę ištransliuoti. Šią temą galima lysti į gilų triušio urvą, bet tiesiog pagalvok. Gal meilė savo išraiška galėtų būti sveiki pusryčiai? Gal 10 minučių ryte pasimankštinti ar pažaisti su vaiku? Gal kelių minučių refleksijų apie tai, ką gero, pabrėžiu, gero nuveikiai per vakar dieną. Aš žinau, kad myliu save, jei paskiriu nors kelias minutės parašyti ar pajudėti. Kas tau galėtų tai būti? Tikrai yra už ką gyvenime padėkoti ir priežasčių mylėti save. 4. Fiziškai save apribok nuo ekranų. Kad ir trumpam. Ir taip, aš tikrai esu sąmoningas, kad kai kuriuose žmonių darbuose telefonas turi būti nuolatos įjungtas. Bet gal įmanoma kalendorijoje rasti bloką, kuriame nebūtų erdvės ekranams, nors trumpam atsitraukti. Visas tas nuolatinis reagavimas labai stipriai išderina smegenų bangas. Mes nelabai galime panirti į kažkokią kūrybiškesnę ar labiau flow tipo būseną. Net tai, kad pietų pertraukos metu paliktum visus ekranus kitame kambaryje, jau būtų geras žingsnis. O kam, pavyzdžiui, telefonas nebūtinas darbo metu, tobula jį būtų laikyti išjungtų garsu ar net kitoje patalpoje. Iš esmės, kuo labiau fiziškai apsunkinsi savo priėjimą prie jo, tuo didinsi tikimybę turėti gilaus darbo. Aš kai kada net į tokį narvelį telefoną įsikišu ir padedu jį kitam kambarį. Skamba juokingai? Užtat vienareikšmiškai padeda gerinti smegenų sveikatą. Nes niekad negali būti tikras, kokią žinutę telefone pamatysi ar dar vieną nuotrauką Instagrame, kuri tik ir vers galvoti, kaip kiti neva geriau gyvena, o tu čia užstrigęs. Būk ramus, taip nėra. Visi savo vidinę kovą kovoja. Padėk savo ją kovoti, sumažindamas ekranų laiką. 5. Nustok kurti ilgiausius atliktinų darbų sąrašus. Tikrai esi turėjęs panašių susivokimų, kai vakare žiūri į 37 išbrauktus dalykus lape ir vis tiek kažkokia tuštuma viduj. Produktyvumas yra bullshit. Efektyvumas yra ženkliai svarbiau. Sakysi žodžių žaismas? Ne. Jau geriau per dieną padaryti vieną išties reikšmingą dalyką, nei 58 kažkokius iš eigos. Šiuo pasakymu pacituosiu vieną iš mano kada nors stipriausių girdėtų klausimų, kurį gerai savo knygoje Tik vienas dalykas aprašęs Gary Kelleris. Koks yra vienas dalykas, kurį galiu padaryti, kad jį atlikus visi kiti dalykai būtų lengvesni ar nebūtini. Nes tikrai kažkas yra svarbiausia. Ir kai kada tai išsprendus, daug kas pasidaro arba lengviau, arba visai nebūtina. Rytais pradėk ieškoti to pagrindinio domino, galinčio nuversti ir daugiau jų. Kitaip sakant, atliktinų darbų sąrašą išmainyk į sėkmės sąrašą ir tegu jame nebūna daugiau nei keli dalykai, o dar geriau, vienas. Žinau, kad smegenys sprogsta, bet tu visų pirma nuoširdžiai pabandyk. Markas Tveinas yra gerai pasakęs, aš gyvenime išgyvenau daugybę rūpesčių. Didžioji dalis jų taip ir neįvyko. Pripažink savo, kad ne viskas yra didžiausios svarbos dalykas. Koks yra vienas dalykas, kurį gali padaryti, kad jį atlikus visi kiti dalykai būtų lengvesni arba nebūtini. 6. Aiškus ribų brėžimas. Labai svarbu atskirti, kada yra darbo laikas, o kada poilsio. Jei tie du nors kiek pradeda makaluotis tarpusavėje, gali būti tikras. Nei gerai dirbsi, nei gerai pailsėsi. Žinau, kad lengviau pasakyti, nei padaryti, bet pabandyk štai ką. Kai ateis oficialus darbo pabaigos laikas, kurį esi nusimatęs, užversk laptopą ir savo ištark inkaruojančią frazę. Inkaravimas yra gerai psichologų išnagrinėtas būdas pereiti į kitą būseną. Pavyzdžiui, aš naudoju tokią, kuri iš šono gali atrodyti absurdiškai. Užverčiu laptopą ir ištariu. Iki darbai, labas šeima. Ir tai padarau su didelė energija ir šypsena. Čia veikia tas principas fake it till you make it. Žinau, kad būsena ne visad bus tokia, bet jei kažką panašaus savo imsi kartoti kasdien, būsena ims keistis tada, kai to reikės. Na ir 7. Perdegimas yra tarsi elastinė guma. Kai vieną kartą ją stipriai įtempi ir atleidi, tai įprastai neplyšta ji. Bet jei tai darai nuolatos, anksčiau ar vėliau jį sutrūkinės. Ir kai nutrūks, tikėtina stipriai užsigausi. Taip ir su protu. Vienkartinė įtampa
niekada daug žalos nepridarys. Užtad lėtinė, pats supranti. Tam, kad stipriai neužsigautum, svarbu užsitikrinti, kad būtum kuo teisingesnėje savo sielai vietoje. Kitaip sakant, kartais gali tekti pakeisti darbą ar poziciją ir dalykai tarsi ranka nusima. Keliu klausimus, ar išties verta metus dirbti nemėgstamą darbą, ar išties nėra sveikesnių alternatyvų, ar gyvenimas nėra per trumpas ilgam užstrigimui. Andrew Hubermanas savo podcast'e su Cal Newportu buvo paminėjęs puikią frazę: "A cure for a burnout is wholeheartedness." Vertinys būtų maždaug: perdegimas išgydomas, kai darai pilna širdimi. O kada darai darbus pilna širdimi? Kai jie atliepia tavo vertybės, tavo stiprybės, tavo ateities viziją ir kokiu žmogumi nori būti. Perdegusios smegenys leidžia užmiršti tai, kas svarbiausia. Jei jausmai yra būtent tokie, kviečiu nulipti nuo bėgtakio ir bent jau paieškoti geresnių alternatyvų. Jų tikrai yra. Tu gali gyventi kur kas vertybiškai stipresnį gyvenimą. Tai gal jau laikas kelti sparnus? Gal nefainas darbas yra kertinė priežastis, kodėl blogai jautiesi? To nesutvarkius, visi kiti dalykai gali būti it bandymas vaikiškų pleistriukų užklijuoti atvirą didelę žaizdą. Deja, tai tiesa. Na ir pabaigai, pasikartoju. Visa tai edukacija, o ne individualų sprendimo būdai. Esami įpročiai gali apsunkinti procesą, o kad taip nenutiktų, visada kviečiu pasinaudoti specialisto pagalbą. Ta tikrai drąsiai kreipkis. Kita vertus, būtinai bent vieną ar du dalykus iš šio sąrašo pabandyk susitvarkyti savo jėgomis jau ateinančiomis dienomis. Esu tikras, kad po truputį dalykai ims gerėti ir galvoje atsirasti vis daugiau šviesos. Jei vertini mano kūrimą turinį, prašau prisidėk prie šių gerų žinučių skleidimo, užsiprenumeruodamas kanalą ir palikdamas komentarą, kas tau labiausiai šiame video įstrigo. Ačiū, kad esi ir linkiu užkurti vidinę ugnį. Iki!